149 pamoka, Bernet kūrinys Paslaptingas sodas. Mes esam susipažinę su šia rašytoja, šia anglų rašytoja iš gana populiarių Lietuvoje išleistų knygų. Tai Mažasis lordas Fauntleroy'us bei Mažoji princesė. Tai tikrai buvo labai populiarios knygos, leistos bent keletą kartų lietuvių kalba. Ir trečioji, Paslaptingas sodas, pasirodė vos nepopuliariausia už anas knygas. Ir buvo jau pakartotas leidimas bent trejetą kartų. Šiuose romanuose rašytojas stengiasi ne tik sukurti savotišką vaikų pasaulį, na, kad ir, pavyzdžiui, Paslaptingame sode, tai yra tikrai atskiras, kitas, įdomus, kitoks pasaulis. Na, o žinoma, dar labai svarbus dalykas yra suaugusiųjų ir vaikų tarpusavio santykiai. Ir štai kūrinyje Paslaptingas sodas mes sutinkame nedidelę mergaitę Merę, kuri išsiunčiama gyventi į Jorkšyrą Anglijoje pas savo dėdę Kraveną. Abu jie yra prislėgti netekties. Mergaitė Merė prarado abu tėvelius, dėdė Kravenas palaidojo savo mylimą žmoną. Ir štai prasideda Merė naujas gyvenimas. Deja, vadovėlio ištraukose, na, visos tos pradžios ir kaip jai sekėsi ir kaip jai buvo nelengva, tikrai nėra. Iš karto atsidūrėme Paslaptingame sode, kurį mergaitė atranda, ratusi žaisdama pamestą raktą. O pamestas raktas būtent ir yra nuo užrakinto, apleisto sodo, kuris po ponios mirties buvo nebeprižiūrimas, na, matyti per daug skaudžių prisiminimų keldavo ir vyrui, ir sodininkui, kuris labai rūpinasi kažkada tuo sodu. Ir štai Merė Paslaptingame sode. Jai ten labai patinka, ją ten labai traukia. Ir mes atsidūrę tame Paslaptingame sode, kai ką jame aptinkame. Su pirma, malonu suprasti, kad mes ten atsidūrėme pavasarį, kai saulė galėjo prasiskverbti iki patilusių žemės grumstelių ir pažadinti kažką, kas miega po žeme. Ir kaip malonu ir skaitytojui, ir Merei aptikti ten gyvybę. Tie grumsteliai, tai žeminės gėlelės, augalėliai, svogūnėliai, kurie kasdien vis auga, gražėja, ypač kai Merė supranta, kad reikia pakrūtinti žemelę ir pabudinti tuos augalėlius. Ir Merė atranda džiaugsmą dirbdama. Ji triūsia, kasė, atkakliai rovė piktžolės ir užuot pavargusi kiekvieną valandą vis labiau džiaugiasi savo darbu. Tai jai atrodė kaip savotiškas žaidimas. Tai jai buvo didelė paslaptis. Skaitydami ištraukas taip pat matome ir du labai ryškius veikėjus pavaizduotus. Ir pirmasis sutiktas tai Benas Bejorastis, kuris buvo ponios sodininkas ir labai rūpinosi sodu poniai esant gyvai. Ir dabar bando bendrauti
su merė. Bet turiu pasakyti, kad ir merė, ir Benas Vėjoramstis yra du keistuoliai, dvi asmenybės, du skirtingi žmonės. Bet jiems gana malonu kalbėtis, nes jie atranda bendrą reikalą, sodą, kurį abudu myli savotišką meilę, kurį nori atgaivinti. Atgaivinti tas rožės, kurios buvo paliktos mirčiai po ponios mirties. Dar Benas Vėjoramstis išmoko merę gana įdomaus dalyko. Šnekėtis su paukšteliais, šnekėtis su gamta. Ir tai jis puikiai pademonstruoja, kalbėdamas su liepsnele. Dar vienas veikėjas yra Dikenas. Tai yra berniukas, kuris labai susidraugauja su merė. Susidraugauja taip, kad merė, na, pirmiausia, aišku, išsiklausinėjusi, patikė Dikenui savo paslaptį, atskleidžia atradusi paslaptingą sodą. Jie draugė prižiūri sodą, jie draugė atranda dar naujų ir naujų paslapčių. O jeigu jūs norėtumėte sužinoti daugiau paslapčių, kokių atrado Dikenas ir merė, turėtumėte perskaityti, aišku, visą romaną.